Šiais metais mūsų bažnyčios sienos pasidabino dviem gražiais paveikslais, bareljefu. Tai pirmiausia, prie angalinės kolonos bažnyčios vienoje pusėje pamatysite Punsko parapijos įsteigimo 1597 metais karaliaus Zigmundo Vazos dokumento kopiją. Ne vienas žmogus atvažiavęs į Punską klausė, kada buvo įsteigta parapija, kokiu būdu buvo taip ta parapija įsteigta. Ir iš tikrųjų mūsų parapija saugo ir turi tuos dokumentus, kurie prašo įsteigimą. Ir norėdami, kad nereikėtų kiekvieną kartą visiems kalbėti, pasakoti, Punsko valsčius padarė puikiausią kopiją, užsakė tikrai gerą skanerį, gerą technologiją, gerą kompiuteristą. Ir štai taip gražiai atspausdino, pagamino kopiją, įrėmino. Ir nuo šių žolinės atlaidų šis paveikslas visą laiką kabės pas mus bažnyčioje. Bet tuo pačiu yra gražus priminimas šitame paveiksle. Šitojame dokumente yra parašyta apie tai, jog jau ne 1597 metais yra reikalavimas, jog Punsko kunigas mokėtų lietuviškai kalbėti arba pats būtų lietuvis. Taigi tuo pačiu čia yra dokumentas ne tik apie šios parapijos pradžią, bet ir apie tai, kad jau nuo 16 amžiaus, jau 16 amžiuje tikrų tikriausiai čia gyveno ir kalbėjo, gyveno lietuviai ir kalbėjo savo gimtąją lietuvišką kalbą. Ir antrasis paveikslas, tai yra šventosios Apolonijos atvaizdas. Na, nemažai buvo manančių, kad čia yra ne šventojo Apolonija, o švenčiausioji mergelė Marija. Pagal žmonių pasakojimus, šitas barljefas visą laiką kabėdavo Barsukalnio koplyčioje, Giluižgiryje prie Kreivėnų. Ir paskui tik tai, kai tą koplyčią nugriovė maždaug apie 53 metus, tai paveikslą atnešė ir priglaudė jį, paliko kaboti bažnyčioje. Paveikslas jau bareljefas buvo aptrupėjęs, apnykęs, tai kunigas klebonas užsakė remontą, restauraciją, šitą paveikslą restauravo ir pakabino. Kas čia pavaizduota? Ogi vaizduojama yra šventoji Apolonija, pirmųjų krikščionybės amžių kankinė, kuri pagal pasakojimo legendą buvo kankinant išrauti visi dantys. Todėl prie jos visada vaizduojamos yra replės. Būtent jomis buvo tie dantys traukiami. Ir Apolonija yra mergelė kankinė ir globėja visų stomatologų. Tai už tai džiaugiamės, kad iš Punsko parapijos nemažai stomatologiją studijuoja parapiečių ir globėja visų, kurie kenčia dantų skausmus. Taigi džiaugiamės šiuo bareljefu bei dėkojame ypatingai Punsko valsčiui už pagamintą parapijos įsteigimo kopiją.